parlamentai, tai nieko gero neįvyks. Tarkime, pradėdami kažkokią veiklą, mes galime sumažinti sąnaudas, tačiau jeigu jūs nežinote, kokia yra pabaiga, kokie yra norimi rezultatai, galite padaryti klaidingą sprendimą. Taigi, labai reikėtų atsižvelgti į tai, kokią vertę norite sukurti ir kokie yra norimi rezultatai. Turite atsižvelgti į išteklius, rezultatus, vertę, vartotojus ir kitas suinteresuotas šalis. Kitas terminas, kuris yra labai dažnai vartojamas, yra veikla. Jūs galite mąstyti apie vertės grandinę, apie įvairią veiklą, apie kitus žingsnius ir panašiai. Tačiau mes nusprendėme nevartoti tokių terminų. Labai sunku nustatyti, kokiame proceso etape jūs esate. Taigi mes manome, kad veikla gali susidaryti iš smulkesnių veiksmų. Vadinasi, veikla yra pakankamai platus terminas ir būtent jį pasirinkome vartoti. Taigi, sakydami veiklą, mes neturime omenyje kažkokios konkrečios hierarchijos. Kai mes kalbame apie principus, vartojame žodžius. Kai vartojame žodžius, turime juos apibrėžti. Taigi, turime žinoti, apie ką konkrečiai kalbame. Jau kalbėjau apie tai, kad reikėtų žvelgti iš išorės į vidų. Tarkime, štai čia yra mūsų organizacija. Viduje yra įvairių struktūrų, įvairių elementų. Iš esmės, būtent šis langas bendrauja su rinkomis, su suinteresuotais asmenimis, vartotojais, darbuotojais, taip pat siekia gauti investicijų, naudojasi technologijomis ir panašiai. Taip pat ši organizacija bendradarbiauja su vyriausybe ir su kitais konkurentais, kurie daro panašų dalyką kaip ir ta organizacija. Įsivaizduokite, kad jūs esate viduryje, viskas vyksta išorėje. Taigi kyla klausimas, kaip jūs bendrausite su tuo išoriniu pasauliu. Prieš pradėdami darbą, norite suprasti, kokiame pasaulyje veikiate. Jeigu jūs nesuprantate konteksto, negalite imtis reikalingų sprendimų ir tada negalite mąstyti apie tai, kas vyksta išorėje. Labai atsiprašau, galbūt sakau labai paprastus dalykus, bet tai iš tikrųjų yra sveiko proto klausimas. Turite žinoti, kaip norite bendrauti su tomis išorinėmis jėgomis. Turite žinoti, kokia yra jūsų vieta pasaulyje. Aišku, labai dažnai galite suprasti, kad jūsų pasaulis yra persipinęs su kitų pasauliais. Ir visa tai yra iš tikrųjų artimai susiję. Tad mes pristatėme kelias pagrindinės taisyklės. Visų pirma, mes kreipėme dėmesį į verslo procesus, kurie nėra išskiriami kažkokios konkrečios metodologijos. Kiekvienas atskiras principas yra atskira sąvoka. Tai yra pats paprasčiausias principas. Ir kai mes rengėme šį manifestą, mums iš tikrųjų buvo sunku pasirinkti pačius neutraliausius žodžius. Ir mes, tarkime, sakome tiesiog procesas, nei geras, nei blogas. Svarbu, kad visi tie principai veiktų kartu. Iš pradžių, kai mes viską parengėme, mes sulaukėme komentarų, kad pažiūrėkite, čia kažkas yra ne taip, tačiau aš sakiau, atsižvelkite į viską, viskas turi derėti tarpusavyje. Jeigu jums patinka verslo taisyklės, taip pat jūs galite perskaityti Rondros Business Rules Manifesto. Ir man labai patinka tas sakinys, kuris teigia, kad viską reikia daryti kuo paprasčiau, bet ne paprastai. Paskutiniais metais mokykloje mano matematikos mokytojas nuolat man sakydavo, taip, tavo atlikta užduotis buvo padaryta teisingai, tačiau dabar eik namo ir viską padaryk gražiai ir tiksliai. Tad mano pavyzdys apie tai, kas yra tikslu, yra Einšteino formulė E lygu MC kvadratu. Kai žmonės išgirdo šią formulę, jie pasakė,
Profesoriu Einšteinai, jūs dirbote daugybę dešimtmečių ir štai koks yra jūsų rezultatas. Iš tikrųjų, viskas turėtų būti paprasta. Štai čia pažiūrėkime į diagramą. Iš pat pradžių, kai pradedate veiklą, jūs neturite daug informacijos, nežinote smulkmenų, nelabai suprantate visą procesą. Ir iš tikrųjų, labai dažnai valdantys žmonės nelabai viską išmano, tačiau sudaro daugybę sunkumų. Pavyzdžiui, jie skiria 2 milijonus dolerių ir sako, štai padarykite kažką, tiesiog darykite, nors informacijos trūksta. Kasgi nutinka? Tuomet mes periname prie nesuprantamumo. Mes turime daugybę detalių, tačiau vis dar nesuprantame, kas vyksta, daugybę smulkmenų ir mes sakome, o dievuliau, norėčiau, kad suprasčiau, kas vyksta. Jeigu judame toliau, tuomet suprantame, kad taip, smulkmenų yra daug, tačiau dabar pradedu jas suprasti. Negalėčiau paaiškinti kitiems, bet pats suprantu, kas vyksta. Na ir būtent šioje vietoje mano matematikos mokytojas pasakė, dabar viską atlik tiksliau ir gražiau. Tad paskutinis etapas yra supaprastinamas. Kaip viską daryti, jog būtų kuo geresnis, kuo paprastesnis ir suprantamesnis rezultatas. Mes atliekame analizę ir sprendžiame, koks turėtų būti tas rezultatas. Iš tikrųjų, kartais vadovybė mano, kad jūs esate naivus ir jūs esate pernelyg paprastai mąstantis. Tačiau, visų pirma, mes kalbame apie bendravimą. Mums būtina perduoti savo žinią. Ką jūs matote šiame puslapyje? Ką jūs matote? Paukštė, antį. Ar kas nors mato ką nors kitą? Zuikį. Ar galite matyti ir vieną, ir kitą? Iš tikrųjų, šis paveiksliukas ganėtinai paprastas. Tačiau būtent tai vyksta, kai mes darbe vartojame žodžius ir kai bandome apibūdinti tam tikrus procesus. Parodysiu jums kitą atvaizdą, šiek tiek sudėtingesnį. Ką jūs matote čia? Jauną moterį. Ar kas nors mato jauną moterį? Ar kas nors mato dar ką nors? Seną moterį. Kas mato seną moterį? Ar kas nors nemato senos moters? Jūsų Anita. Turėsiu pakalbėti su jūsų žmona. Ar yra tokių, kurie nemato senos ponios? Ar yra tokių, kurie nemato jaunos moters? Iš tikrųjų, šis atvaizdas yra ganėtinai sudėtingas, nes štai čia yra senos moters smakras, čia kaklas, čia nosis ir čia plaukai. Tad paveikslas yra tas pats, tačiau jo aiškinimas, jo supratimas yra visai skirtingas. Būtent šią problemą ir stengiamės išspręsti. Siekiame, kad visi vienodai suprastų, kas vyksta. Vadinasi, tas žinios perdavimas nėra toks jau paprastas. Būtent tam mums reikia tam tikrų principų. Pakalbėsiu apie kiekvieną iš jų. Visų pirma, verslo procesas apibūdina organizacijos darbą. Jūs galite ginčytis, koks yra tas darbas, bet iš tikrųjų procesas žiūri į tą darbą. Taip pat atsižvelgia į vertės kūrimą. Verslo procesas kuria vertę vartotojams ir kitiems suinteresuotiems asmenims. Galbūt tas procesas, kurį vykdote, jums nėra pakankamai suprantamas kol kas, tačiau svarbu, kad jis kurtų vertę. Kitas dalykas yra ištekliai. Labai svarbu juos tvarkingai valdyti. Aišku, tie ištekliai gali būti labai skirtingi skirtingose įmonėse ir nesuorganizuoti, nesutvarkyti. Tie ištekliai gali būti ir vienoje organizacijoje ir keliose. Tačiau, iš tikrųjų,
labai svarbu, kad visi tie ištekliai būtų tvarkingi. Tarkime, esu matęs, kad yra paskiriamas naujas direktorius, nauji valdytojai ir tuomet paprašoma, apibūdinkite verslo procesą. Ir kasgi vyksta tuomet? Aš gaunu atskirų departamentų, atskirų skyrių procesus, tačiau aš nematau, kaip vertė yra kuriama visų procesų metu ir kaip ji pasiekia vartotoje. Taigi, jūs galite paskirti 100 naujų direktorių, tačiau nebus paveiktas galutinis rezultatas. Jeigu jūs keičiate valdytojus, tai nereiškia, kad turite keisti procesus, jie turi būti tie patys ir turi būti nuoseklus. Taigi, verslo procesai yra susijęs su kitais dalykais. Svarbu atsižvelgti ir į kontekstą. Taip pat į motivaciją, į organizacijos tikslus, į strateginius tikslus ir užduotis. Visa tai, ką darote, turėtų padėti jums judėti tą kryptimį, kurią nori eiti įmonė. Taigi verslo procesas privalo jums padėti daryti tai, kuo užsiimate. Kitas dalykas yra pavadinimas. Verslo proceso pavadinimas turi būti nedviprasmiškas, turi būti palankus verslui ir nuolat vienodai vartojamas. Iš tikrųjų, reikia garantuoti, kad pavadinimas nenurodo kažkokio konkretaus, tarkime, IT pavadinimo ar pardavimo pavadinimo. Vėliau pakalbėsiu apie tai plačiau. Labai svarbus yra modeliai. Iš tikrųjų, aš nebūčiau čia pakviestas, jeigu nemanyčiau, kad šis principas yra svarbus. Mes turime žaisti su modeliais, o ne su pačiu verslu. Verslo proceso modelis suteikia galimybę vadovautis įvairiomis perspektyvomis, taip pat įvairiais žymėjimais ir diagramomis. Kai kurie žmonės nori, kad būtų naudojamas tik tai vienas žymėjimas, vienas aprašymo būdas visiems procesams. Mano požiūriu, kai kas nors sako, kad vienas dalykas yra tinkamas viskam, turite kuo toliau bėgti nuo tokio žmogaus, nes niekuomet nebus taip, kad vienas dalykas išspręs visas problemas. Negalima kalbėti apie vieną vienintelę metodologiją ar modelį. Jūs turite atsižvelgti į žmonės, į savo auditoriją. Turite užtikrinti, kad tai, ką jūs pristatote, yra suprantama visai organizacijai, visiems lygmenims. Tai nereiškia, kad jūs negalite turėti smulkesnių aprašų ar tolesnio aiškinimo, tačiau iš tikrųjų tai, ką jūs naudojate, turi būti suprantama tiems, kurie yra organizacijoje. Pavyzdžiui, gali nutikti taip, kad valdyba nenori matyti smulkmenų. Ir jūs turite rasti būdą, kaip pristatyti tuos dalykus, nes, tarkime, darbuotojai ir darbdaviai naudoja skirtingą kalbą. Ir visai nesvarbu, kad ta struktūra yra vienoda, kad ta sąvoka yra vienoda, kurią norite perduoti. Kitas dalykas yra unikalumas. Mes kalbame apie tam tikrus procesus, kurių metu yra, tarkime, daromos tam tikros sąskaitos ir panašiai. Verslo procesas apibūdina organizacijos darbą. Kai aš sakau organizacija, aš turiu omenyje tai, ką jūs organizaciją laikote. Tai gali būti ir atskiras departamentas ar skyrius,
Taip pat galima kalbėti apie tiekėjo organizaciją, apie kliento organizaciją. Mes esame tiekimo grandinė, tačiau galime laikyti save kartu vieną organizaciją. Tarkime, Kanadoje yra viena autobusų įmonė, kurią reikėjo pagerinti savo darbą. Tačiau čia buvo įsitraukusi autobusų įmonė, priklausanti savivaldybei, taip pat autobusų nuomotojai ir tvarkaraščių sudarytojai buvo savivaldybė. Taigi buvo daugybė suinteresuotų šalių ir daugybė savivaldybių, kurias reikėjo aptarnauti. Be to, buvo ir autobusų prižiūrėtojai. Reikėjo atsižvelgti ir į tvarkaraščius, ir į autobusų paklausą ir panašiai. Taigi reikėjo atsižvelgti į visas tris suinteresuotas šalis ir garantuoti, kad verslo procesas būtų sklandus, paėmusias visas bendrai. Iš tikrųjų, mums buvo sakoma, kad tai pernelyg sudėtinga. O mes atsakėme, kad jeigu mes neatsižvelgtume į visą šią tiekimo grandinę, mes niekada negalėtume garantuoti gero rezultato, gerų paslaugų. Tad jūs turite garantuoti, kad suteiksite vertę tiems, kurie yra tiekimo grandinės pabaigoje. Verslo procesas paverčia fizinės ar informacinės sąnaudas į rezultatus. Taigi jūs kažką įdedate ir kažką gaunate. Kažkas yra paimama, kažkas su tuo daroma ir galiausiai jūs gaunate rezultatą. Tai gali būti žaliavos ar žmonės, o galbūt informacija. Taigi, galų gale mes gauname rezultatus. Taigi, jūs turite galiausiai gauti tą rezultatą, kurio norite. Verslo procesas susidaro iš kelių veiklų. Ir kiekviena iš tų veiklų gali būti suskirstyta į dar smulkesnės veiklas.